Sveiki, čia vėl aš Varniukas. Taigi, gavau labai daug laiškų dėl savo projekto irgi. Man rašo iš Ukmergės, iš Memelio, iš įvairiausių Lietuvos kampelių ir kodėlgi viski projektas pasibaigė. Aš pasakysiu, kad jis transformavosi į naują etapą ir atsirado idėjų pratęsti šitą reikalą. Tai va, ir pirmoji daina, distancijos daina. Norėjau dar pridurti plačiau apie naują ciklą mano būsimame rašinyje, kuris pasirodys, negaliu tai pasakyt, čia paslaptis kol kas. Ne, nepasirinkau.